Mes važiuojam atostogauti. Į? Šveicariją. Ne, planas biškai pasikeitė, planavom į Šveicariją, buvom susidėlioję planą, bet orai šiek tiek pakišo koją. Tai Šveicariją atidėjom truputėlį vėlesniam laikui ir geresniems orams. O dabar nusprendėm truputėlį paimprovizuoti ir realiai dar vakar nežinojom, kur važiuosim, galvojom visokius variantus. Aš tai žinok, dar šiandien galvojau, kad realiai mes dar dabar ne visai žinom, kur važiuojam. Ir stosim, neaišku, kur nakvot, neaišku, ką darysim. Ir sustoja, pasigalvosim, pasižiūrėsim, ką veikti. Aparašiukas paruoštas. Ratai, bagažinė, markizė, zapaskės laikiklis. Toks mūsų pasiruošimas, nes bandysim vis tiek kempint. Taip, kažkiek kempint, kažkiek gal pasimsim kokį Airbnb, žiūrėsim, nes dar tiksliai nežinom, ar varysim kalnus, ar varysim plaudimą. Na, bet gal gerai. Bet aš manau, kad bus žiauriai smagu bet kokiu atveju, nes tiesiog pailsėsim, pakeisim aplinką, pabūsim dviese, prasiblaškysim. Žodžiu, aš manau, kad viskas bus super, tik tais nežinau, ko tikėtis. Tai varom išsiaiškint. Labas rytas, kur praleidom naktį. Katovicas. Tokioj vat vietoj už 30 euriukų pernakvojom ir lekiam toliau į kelią. Varysim pasėdėt su pusirtukai, su kavyte, biškiai atsigausim, atsipūsim ir tada toliau varysim. Skanaus, tai va šokšuka, sumuštinis, buterbrodas. Taip pasižiūrėjom, nuvažiavom vakar per antrą dienos pusę, 700 km iki čia. Ir dabar laukia biškiai daugiau negu pusė kelio. Šiaip dar nežinom, kur tiksliai važiuojam. Į Kroatiją. Kol kas nusistatė sostinę, bet nuo sostinės dar yra kelio iki pajūrio tenais, o pajūris turbūt ir yra mūsų pagrindinis tikslas, ane? Tai rodo dar 752 kilus. Tai lygiai kaip ir pusė. Tai vat, nežinau. Skanaus ir važiuojam. Kur eina? Iki mašinus. Per Laisvės alėją. Lenkišką. Tai yra soboras pačiam Laisvės alėjos gale. Kad labiau kaip Vilniuje jauties. Pagal kalbą. Dialektas toks labai vilnietiškas iš tikrųjų. Kitas potas po pusryčių. Paleidau į gilę į Lidlą apsipirkt. Pasikėliau ant ankrato. Pirmi nuotykiai galvojau. Nu, tiksliau paranoja su šitais ratais. Jie užė. Tikrai ne kosmiškai, bet tikrai girdisi, kad ne gatvinės padangos. Viskas buvo gerai, bet tik išvažiavus iš iš Lietuvos. Prasidėjo paranojama. Užė gal labiau negu turėtų ar kažkas, tai bet irgi į vieną pusę, į kitą pusę pasukus garsas nesikeičia. Dabar pasikėliau ant ekrano, prasisukau, pasitikrinau klibėjimą. Nu tai viskas ir gerai, nes atrodė iš priekio kairės labiau tas garsas. Tai vat, žodžiu, viskas gerai. Einam į Lidlą ir važiuojam toliau. Gražu? Aha, labai. Ir atvažiavom pa vakarieniaut ir atsistojau prie biškį rimtesnio aparato. Defender senasis. Gerai atrodo, šitas irgi gerai atrodo. Ir pavalgyt. Kodas ir liveriu. Pagaliau mums pavyko atvažiuoti į Sloveniją, dar ne Kroatiją. Judam po truputėlį. Keičiasi vaizdai pro langą, keičiasi McDonald'o salotų duonelės. Tuoj pasieksim savo kelionės tašką. Nu, ne tuoj, dar liko kelios valandos. Tik kelios valandos. Įvažiavom ką tik į Kroatiją, pagaliau. Tai tiek. Dabar bandau nepasiklyst. Nu, nelabai yra kur pasiklyst. Čia perstatys naują maršrutą. Nu gerai, palaukai keisti. Labas rytas. Štai jau atsikėlėm Kroatijoje pagaliau. Tai tikiuosi, kad po truputėlį nustosim skubėti ir galėsim jau atsipalaiduoti. Tai va, šiaip vakar atvažiavom visiškai naktį apie pusę dvyliktos ir
visiškai neradom šitos vietos. Buvo nuoroda, kad už 50 metrų yra šita vieta. Nematėm, žinoma, čionais numeriuko, kuris dabar dieną puikiai matėsi. Ir tiesiog važiuodami, literaliai skaičiavom metrus. Kadangi buvo nurodyta 50 metrų, tai tiesiog bandėm paskaičiuoti, kiek tai yra. Ir tada suradom šitą namuką. Vis dar nežinom, ar čia tas namukas, kuriuo mes turim apsistoti. Tamsu, nieko nesimato, pasistatėm, bet galbūt pas kažką kitą kiemę, nieko nežinom. Ir sakau Mantui, eik tiesiog patikrinti, eik tais laiptukais, užlipk, nueik ir patikrink. Galvoju, nu, jeigu pataikys ne ten, tai tiesiog pataikė Mantas, vis dėlto buvo atrakintos duris ir pagal vaizdą viduje atpažinom, kad ten mūsų nakvynė, bet tiesiog būtų buvę labai, labai, labai jokinga, jeigu ten būtų buvęs vis dėlto ne mūsų butas ir Mantas būtų tiesiog įsirovęs pas kažką į namus. Gal net truputėlį labiau to tikėjausi, negu kad surastume nakvynę, jeigu atvirai. Tai va, tai tiek ir dabar ruošimės jau išvažiuoti ir šiandien naršysim po Plitvicės ežerus ir žiūrėsim, kas ten gražaus, turėtų būti daug visokių kroklių ir panašiai. Bet karšta, tai jau dabar žiauriai. Tai va, labai smagi diena nusimato. Turėsim iki čia nuėti, va čia pasižiūrėti būtinai. Belikį slap, whatever that means. Nuo šito kroklys iš ten, nuo šito kroklys iš ten, nuo šito į šitą. Nu gerai, einam. 8 euriukų dviem žmonėm, taip, skaudok. Na, taip, buvo. Labai norėčiau čia išsimaudę. Na. Jo, tai čia antras pagal žemumą ežeras, ne? Kurio gylis buvo parašyta 11 metrų. Šiaip žmonių nėra mažai. Normaliai. Jo, bet aš tikėjausi, kad bus daug daugiau, žymiai daugiau. Aš manau, kad tas žymiai daugiau bus diški vėliau. Manau, kad bus daugiau. Nes čia kaip supratau, didžiausias parkas Europoje, draustinis kažkas. Bent jau Kroatijoje tai tikrai, jo. Dėl Europos nežinau, bet daug kas sako, kad vienas iš įspūdingiausių. Tai va, šiaip norėjom šiandien atvaryti čia nuo pat atsidarymo, nuo 7 valandų, kas būtų žiauriai failiai, nes jau čia būtų dar mažiau žmonių. Bet mes buvom tokie išdvėsę. Kad leidom savo pamiegoti ir ramiai pavalgyti pusryčius. Mes, kadangi važiuojam be plano, tai nelabai domimės išsamiai vietom, kurias aplankom. Bet pamatėm, kad čia turėtų būti pretty nice ir nusprendėm užsukti ir kol kas atrodo iš tikrųjų labai įspūdingai. Ten kroklys. Kaip rojaus kampelis žemėje, not gonna lie. Ten ežeras, ten kroklys, ten krokliukai ir čia įgėlė. Dabar nugaros daug turisto, kaip taip. Ir mūsų. Čia vat visur. Valgau ledus ir dabar plauksim su valtele turistinė, taip? Taip, atsisėdom prie krašto, tai dabar jaučiuosi patenkinta. Gerai. Ir jau matosi pirštus turistus krantas. Reikės mums po to grįžti su šitą valtim čia ir pabandyti nueiti iki to didelio krioklio. Pa pačioj? Jo, per tuos viršutinius takelius. Ne, nu tai čia jau grįžtant, ne? Jo, jo. Nu gerai. Dar vieną valtį. Va, ten. Radom kažkokį takelį ir atėjom prie šio krioklio. Labai gražus krioklys ir čia daug vėsiau. Pasifotinom, pasifilmavom, pasitriktėjom takeliais ir
Dabar judėsim toliau eksplorinti ir užleisim šitai foreliai šitą spotą. Taigi, pasiekėm vidurinį jį ežeriuką. Gylis 10 metrų. 8 hektarų ežeras. Man pasivaikščioti į viršų, kur tu lipi. Aš tai jau ten nelips, nes buvo kažkoks ženklas į viršų lipt, kad kažkoks viewpoint, apžvalgos vieta, bet užlipom, nu, net neužlipom iki galo, pagal žemėlapį pasižiūrėjom, kad tolstam normaliai nuo ežerų, ir karšta, ir statu, tai pasėdėjom biškį, atsigaivinom ir vėl lipam, nulipam žemyn. Gerai, lip žemyn, einam. Tikrai ne. Geras krachlis. Taip, gražus, labai norėčiau pasimaudyti po juo, bet dėja. Ir va čia tokia eilė laukia fotkintis turbūt. No idea. Einam? Nežinau. Čia labai didelė eilė. Žmonių tai belenkiek laukia nusifotkint ant šito liptelio. Stovi belenkur atrodo. Dėkuoju. Dėkuoju. Nu kaip? Gražu, vėsų, faimai, vedam toliau. Labai daug žmonių po pietų atsirado. Kaip ryte buvo gerai ir mažai žmonių, taip po pietų... Gerai, kad reik viską praėjom ryte. Čia va panorama tokia atsiveria. Ten vienas ežeras, čia kitas ežeras. Ir darosi karšta. Tai dabar einam iš pat valgyt. Su tokiais vaizdais. Na, manau, jau kelias čia bus. Man atrodo, kad mes susirastume valgyt, tai mums tos vaizdus reikės ir apeiti. Nenoriu tavęs liūdint, bet yra kaip yra. Ir čia, nesimato, prieš tą mišką važiuoja traukinukas dar. Sakai, grįšim su juo? Aš manau, kad jo. Pasižiūrėsim. Nu jo, pasižiūrėsim. Kai pavalgysim, turbūt už brangį. Manau, kad jo. Ir tada žiūrėsim, kas vyksta. Kas čia? O, urvas kažkoks. 100 metrų skersmens. Bet neaišku, per kur jį įeit. Pasiėmėm ultra brangius pietus, kurie yra tiesiog samuštinis iš šaldytuvo folijoje įviniotas. Realiai batono gabalus. It's not that bad. Skanu? It's not that bad. Tai sako skanu, kas nesupranta. Tavo kava ir du vandenys. Ir viskas kainavo tik varganus 25 eurus. Tai va, skanaus. Po, valgėm. Nusėmėm viršutinį batoną to sumuštinio, kad mažiau batono būtų. Tai ten tik tai du kumpeliai, sūris ir gal kažkoks padažiukas buvo. Tai šiaip jau geriau pasimti savo kažką pasidarius. Ja, ir skaniau bus ir pigiau. Arba iš pardės tipo tos trikampus, arba tiesiog savo pasidaryt much better. Aš jau tikėjausi, kad bus biški normalesnio maisto. Tipo brangiai, žinau, kad bus brangiai, bet galvojau, kad bus normaliai pavalgyti. Tai... Nu tai nebuvo tai. O dabar grįžom nuo pačio galo su traukinuku iki pirmo... Įėjimo. Net ne įėjimo, šiai yra pirma... Stotelė. Stotelė kažkokia tai iš to traukinuko. Tai dar yra čia kur paeit, tik vat nežinau dabar į kurią pusę eit, kairę ar dešinę, nežinau. Reikia pažiūrėti, gal pro vandenį, jo, gal pro žemę. Žemė. Tai va, tai dar kitas dalykas, ką kalbėjom, nes dabar yra jau pusė trijų, tai niekur nenusileidžiu. Ai, nu tai pažiūrim ir mes, kad jau čia atėjom. Tai žodžiu, pusė trijų ir dabar kosmiškai daug žmonių, nes mes dar atraukinu, kad važiavom iki tos vietos, kur dar vienas įėjimas yra. Ir per ten plūsta žmonės. Tai jau vis daugiau ir daugiau. Ir čia dar yra pradžia, kur visi neišsiskirsta ir tik įėja.
Tai va taip vat. Idealiausia yra ateiti iš ryto nuo kokių 7 ir pabūti iki 12. Va. Gražu. Jeigu ne žmonės. Turistai. Atėjom iš ten, ėjom, čia ėjom, ten ir ten ta moteris mums fotkino. Nu gal. Kaip tu neprisimena? Dabar tik supratau, kai mes grįžinėjom į gilę ten į papavėsiu, aš čia papavėsiu. Nu, ne visai, dabar papavėsiu. Čia yra, pasirodo, šitos raidės rekomenduojami maršrutai. Tai čia yra startas. A maršrutas pats lengviausias, 3,5 km per 2-3 valandas. Nuėjome iki čia ir atgal per skirtingas pusės. Realiai mes irgi ėjom per čia, dabar grįžtam per čia. B maršrutas yra biški ilgesnis, realiai taip pačiai kaip mes, tada keliesi su šitu ir tada grįžti. Tai mes svarėm nuo čia dar toliau. Tai mes šitos dalies nenuėjom. Mes per čia grįžom. Nu, bet nu, atvažiavom iki station ir tada čia parėjom. Bet jo. Nenuėjom šitos jo. Bet čia irgi rekomenduojama tai važiuot. Ne šėjimas raudonas, o čia važiavimas transportu. Tas dryžuotas. Tada C. Taip ėjom. Mes tada čia ėjom, bet čia visur. Jo, ir čia valgėm. Jo, čia valgėm ir tada grįžom. Okay. Iki čia su autobus čia. Jau. Tai mes C maršrutą ir praėjom. Ja. Nes ką maršrutas, tai va čia va tas, kur ėjo į kalną. Atsimeni, kad mes į čia lipam ir tada grįžom, nes nesąmonė buvo. Man atrodo čia, ar gal kažkur kitur. Ne, va čia nais mes prie to ferry, kai... Pala, ne, mes išlipom ir tada nusileidom į apačią ir tada lipom į viršų. Nu, neaišku, žodžiu, bet šitą maršrutą tikrai neįveikėm. O čia yra mūsų maršrutas, kurį netičiam praėjom, dar biškiai daugiau nuklysdami į šonus. Tai 8000 km, ne, 8 km ir 4-6 valandos. Užtrukom ilgiau, taip, su paklydimais, pavaikščiavimais ir pasėdėjimais. Bet buvo nice. Išvada tokia, pasimti savo maisto ir atvaryt. Karšt dar anksčiau. Šiandien dar plus rodo, kad bus didžiausi karščiai. Jaučiasi. Jeigu duočiau savo patarimą prieš ateinant į šitą parką, tai tikrai pasimčiau savo maisto ir pradėčiau čia kelionę nuo 7 valandos ir per pietus keliaučiau namo, manau. Kad taip daryčiau. Šiaip matėm dar tokių sneaky praėjimų, kur čia galima praeiti tiesiog nuo gatvės. Ne per... Tu filmuoji kažkur už savęs. Jo, Eigilė gerai sako, mes va grįždami matėm, yra praėjimas. Galiu net parodyti, jeigu kas nors netyčia... Nebūtume lietuvi, jeigu nepagalvotume. Va čia va grįžimas, kaip yra, nuo traukinuko, ten taram param. Čia vat, kur yra šitas takelis, arčiausiai kelio, čia yra nuo kelio takelis į patį parką. Ir, pavyzdžiui, per tuos traukinukus, tai neprašė jokio bilieto, tai galima važinėti pirmin atgal ir eit vaikščia čia, kur nori. Tai vat, susitaupo 40 eurų. Tik tai tada negalėtum plaukti su ferry boat, bet... Bet matėm, kas irgi pras... Nerekomenduojam taip daryti, bet jeigu netyčia reikia per du žmonės sutaupyti 8 eurų, tai mes nepyksim. Šiaip ką aš norėčiau pasakyti, man čia ateinant atrodė, kad labai brangu, nu aš nesu tiek mokėjus už pasivaikščiojimą gamtoj, bet išeinant galiu pasakyti, kad tikrai verta ir man visiškai negaila tų 40 eurų, todėl kad padaryti tikrai labai fainą mediniai takeliai, kur tu gali eiti tiesiog pro visus krioklius, pro visus ežerėlius. Žiauriai patogiai eini, pasivaikštai, nereikia kažkokių haikinimo batų sunkiam žygiui. Ir visa aplinka sutvarkyta, yra suoliukų, matosi, kad viskas prižiūrėta. Ir pasistengta, kad ta gamta nebūtų ištripta, sutripta nuo masinio turizmo. Kas, nu, pagal šitą šiknatrinio levelį tikrai galėtų būti problema, bet nežinau, kažkaip viskas atrodo tvarkingai, neapšnarkšta, neištripta. O šiandien dar vat tokie pranešimai mus pasiekė, kad karščio banga 34 laipsniai. Bet ne 34, dabar 28. Tai viskas gerai.
Eigilė jau skundžiasi karščiu, o mes atvykom į savo antrąją rezidenciją. Nusipirkom rehidrono, elektrolitų, kad rytoj nebūtumė mirę. Ir Red Bullo, kad va, dabar nebūčiau mirus. Varom įsičekinti, kad ką norėjau papasakot. Tai gaila, nenufilmavau, suradau dar kelis tokius kaip aš su tauregais, offroadiniais, overlandiniais pasidarę keliauja. Tai va, nufotkinti tik tai spėjau. Kur čia spėjau nufotkinti, tai va čia faugi fotkės jau. O dabar varom įsičekinti ir parodysim apartamentus. Pagaliau įsičekino Vėl užkabinau tą patį kraštą. Pagaliau įsičekinam savo kambarį. Štai taip jis atrodo. Visai nieko. Nu, ne toks geras, kaip būtų mūsų stovyklavietė, bet Bet čia yra ir baseinas, ir registratūroje mums iškvietė mechaniką, kad patikrintų guolį. Jo, aš įtariu, kad visgi bus guolis. Reikia pasižiūrėti, kad būtų ramu. Tai vat, ką papasakosi dar. Aš irgi taip galvojau, kad guolis čia bus. Jį nieko nežinu. Ne, bet aš ledžiu, čia buvo mano visiškai random spėjimas. Tai jeigu jis pasitvirtintų, būtų biški jokinga. Jeigu ne guolis, tai manau, kad bus granata. Nu, čia tikrai ne. Gerai, param daiktus daiktus pasimti ir pačilint biški. Atklydom klyskeliais kažkokiais. Nu, bet apšviesti klyskeliai, tai viskas gerai. Ir suradom tokį daiktą. Kažkoks tai bokštas, bet jisai atstatomas, kažkokia pilytė buvus, nes pastoliai sudėti, yra grįvėsių, yra ten net kas laik pusėj skardžio rūpės, ar ko čia irgi kažkas tai yra, tai visai kietai Porsche'as kol kas gyvas, laikosi, barška. Karščio apsauga išmetimo, bet šiaip viskas nice. Recepšinė mergina davė kontaktą su savo mechaniko, nu ten ne mechanikas, o tralistas. Tai atvarė tralistas, nes kaip tik atvažinėjo, tai su juo pralėkėm. Jisai vertino savo sprendimu, kad čia tikrai padangos. Bet manęs vis tiek neramina, nes aš irgi save taip pats nuteikinėjau, kad tik padangos. Tai sako, gerai, yra draugelis, kuris čia pats turi keltuvą. Gerai, nuvarėm. Tai vyrukas turi Hiluxą, irgi su alterainais važinėja. Pravažiavau su juo, sako, nu, manau padangos, bet davai, užsirašė numerį, sako, atvaryk. O, kaip tik jis ir kaltis skambina. Hello? Žodžiu, kol ten man tas kalba su savo mechaniku, aš galvojau užlipti šitais laiptukais į šitą bokštelį, bet tada pamačiau čia kažkokią mini angą, po kurią galima praeiti ir laipčiukus. Ir mane tai visai sudomino. Kasgi čia yra? Čia yra grįvėsiai. Įdomu. Šiaip net neįsivizuoju, kas čia yra, reikės pasiskaityti. Atrodo, kad visai įdomi vieta. Visiška pilnatis, žiauriai nais vaizdas su kalnais. Ir dar šiek tiek grįvėsiu ir laukų. Tai va, quite cute. O ten vieta, į kurią aš norėjau užlipti laiptais. Čia užrakinta. Geras, pats vaizdas tik iš aukščiau, aš buvau ten nusileidusi. Tai vat paskambino, kad tvaryk dabar patikrinsim. Nes paprašiau, kad nu dėl šventos ramybės vis tiek pasikeltų ant keltuvo ir pasižiūrėtų. Tai vat, let's go. Tai va, atvykom pas draugą, kuris padės mums. Nu, jau prasukom šiaip, viską pasižiūrėjo, tai sako tikrai ne, nes tą padangą laiptuotą. Bandom toliau dar žiūrėt, bet panašu, kad viskas gerai gal. Taigi, viskas gerai su mašina. Aišku, gerai, kad vis tiek pasitikrinau, nes paranoja buvo jau prasidėjus, kad to vdrug guolis užstriks nežinia kur, bet dabar bus ramu. O kas yra, tai pasilaiptavo padangos. Ir bus galima ramiai važiuot. Toliau, prieš viską galvojau, kad vienant patikros prasileisiu kokį 100 euriukų,
bet gavosi, kad neišleidau visiškai nieko, nes tralistas atvažiavo iki čia, po to kaip supratau, kad tik pasižiūrėt, kas čia atsitiko ir kas tai mašinai yra, po to nukreipė pas šitą savo draugelį, nuvažiavom kartu su juo, tai tralistas nieko neėmė, nors klausiau, kiek skolingas, sakau, nu bent kažkiek, nes vis tiek padėjo normaliai su savo kontaktais, bet tikrai nieko, nu tai bent turėjau prie Lietuvę porą alaus, tai sakau, bent alaus, nu tai paėmė alaus, o tas servisistas visiškai nieko, tai dar parodė gerų maršrutų, per kur važiuot, kad ne autostrada, o per tokią kalną viršūnę pasiūlė, tai reikės pasižiūrėti tą maršrutą, bet jo, visiškai nieko neėmė, normaliai pasižiūrėjo, viską pasikėlėm su tuo aparatu, kur daktarai turi, pasiklausė, viskas gerai, tai vat, nieko neėmė, labai maladės visi čia, žiauriai karšt, nežinau, sėdžiu, bandiškai jungta, bet vis tiek sėdžiu, prakaituoju. Tai vat, šiandien tiek, reikia ryt pailsėt ir rytoj jau be streso keliau toliau. Aišku, dar kompas atvirstas, reikia įdirbti. Tai vat, tai tiek šiandien tiek, lekiam į rytojį.